Sveiki, gerbiamieji laivybos mylėtojai. Šiandien mes jau praktikoje parodysime jums, kaip reikia švartuotis ir paimsime vieną situaciją, kurioje dabar ir yra mūsų laivas. Taigi mūsų švartavimo vieta yra ši, prie krantinės. Šiandien mes turime vakarų pietvakarių vėją, nelabai didelį. Ir švartuosimės priekiu, todėl kad čia yra tiltelis, gyvenant šitoje vietoje būtų patogiau įlipti į mūsų laivą ir turėtume daugiau privatumo, negu matytų mūsų įėjimą ir pagrindinius langus. Taigi, įplaukimas nosimi, turint vieną variklį ir vieną švartavimosi varikliuką priekyje boat thruster. Taigi mes įeidinėjame į uostą, turime iš tikrųjų gan stiprų vakarų vėją ir į vidurinį baseiną įeidinėsim į pačią pirmą vietą po kairę. Ar jau dabar mums reikėtų kransus? Dabar reikia mums kransus nusimesti. Kransus, Fenderboy, visus išleisti. Dabar mes einam lėtai, gazą akceleruojam pulsuodami, kad jaustume, kur yra nulis. Ir stebim laivus, ar nėra išplaukiančių iš savo vietos. Dabar mūsų švartavimo varikliukas dirba. Na. Jo, dirba. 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 Kars nuo karto jį reikia aktyvuoti, kad ilgainiui, jeigu labai tolimas kelias būtų, kad jisai neužmigtų. Ir mes dabar einam baseinu pagal savo suplanuotą. Dabar švartuosime dešiniu bortu, starboardu. Ir pirmiausia, mes užfiksuojam galą dešinį bortą. Galinį švartovą. Taip. Dabar mes judame tik variklio pagalba, pulsuodami prieš vėją. Ir priplaukę pirmiausia galinį švartovą užfiksuosime, leisdami šiek tiek į priekį. Ir po to vidurinį taipogi tą pačią kryptimį. Taip, o nosį prisispausime su bow thrusteriu. Jo. Kągi, aš tada einu į galą. Ir su šituo tik laikyk atsilošus. Nerišk. Galas jau užfiksuotas. Dabar duosim, kiek paprašysi. Galime judėti į priekį. Leis Barbora judėti į priekį. Gerai, pakaks. Na ir fiksuoju. Panašiu, dabar užsidėsim dar priekinį švartovą, kad nosies neneštų.
Barbora, gali fiksuoti pilnai. Liuks laivas saugiai už prišvartuotas. Dabar gal galima paklausti apie pririšimo būdus. Aš parodysiu, kaip aš darau, pataisyk, ar aš teisus. Užtvirtinęs vieną galą, perkišu per kilpą laisvą jungtį, užmetu atstumui matuoti. Taip. Taip. Tada pamatavęs užfiksuoju aplink delną, kad žemyn galva būtų. Užvežu aplink žemę žemyn galvą ir daugiau daryti nėra prasmės. Nėra prasmės, nėra tikrai prasmės. Nes papildomai. Dabar aš mačiau kitus būdus, kad tai pasimatuoja ir po to suka aštuntukus kelis. Ir apsuka aplinkui keletas. Čia yra visiškai neteisingai. Supratau. Nes atsileidžia laikui einant, nuo bangavimo tempiasi virvė ir be užrakinimo šitas būdas neveikia. Reikia visada užrakinti. Jo. Tai reiškia, pamatuojam atstumą, užtvirtinam, kad jau nebeitų. Aplink delną, kad laisvoji virvė būtų apačioje, užtraukim. Vėlgi aplink delną, kad laisvoji virvė būtų apačioje, užtraukim. Ir kaip ir viskas. Taip. Ačiū. Reiškia, pamoka jūsų buvo teisinga. Taigi, Karoli, dar kartą užtvirtinant šitoj situacijoje, mes parkavomės prieš vėją ir švartovus virvės, kurias pirmiausia mes ryšome. Na, šitoj situacijoje, kaip ir darėme, reikėjo mums pasigauti pirmą galą, paskui pagal situaciją ar turim laiko, ar neturim priekį arba vidurį. Kadangi mes turime bautrasterį, tai mes nosį galėjom pasilaikyti su bautrasteriu, tai mums nereikėjo skubėti priekį dėt, galėjom šitą špringą užsidėti, kad mūsų neneštų į priekį į tiltelį. Jo, mūsų kryptis buvo šita, kad mes tikrintume atstumą tiksliai kiek iki tiltelio, kad pasidarytume tvirtą atstumą. Klasikinis švartavimas galbūt būtų galas pirmiausia ir priekis, švartovos virvės taip vadinamos, o po to tik tai špringai, tai yra šios virvės, kurios neduoda vaikščioti laivo nosį. Taip. Kiek mažiausiai taškų reikia prišvartuoti laivą? Na, priklausomai nuo vietos, nuo oro sąlygų, tai mažiausiai 3 taškai turi būti. Tai galas, priekis ir bent vienas špringas. Špringas, jo, špringas neduoda atitolti? Ar neduoda laivui vėjui stumti laivo, tarkim taip. Ok, ir pilnai prišvartavus laivelį įvairiom kryptim, matyt, kad reikia, jeigu ilgesniam laikui jį paliekam, patikrinti ant amplitudžių. Reikia jį patampyti, pastumdyti laivą, pažiūrėti, kiek jis gali pasislinkti vieną ar kitą pusę. Tarkim, jeigu ilgą laiką nebūnant prie laivo, tai įvairios oro sąlygos gali būti ir reikia būti įsitikinusiam, kad laivas niekur nepasislinks, neatsitrenks, neatsirems ir taip toliau. Net jeigu tuo momentu atrodo, kad viskas yra gerai. Taip, dažniausiai būna geras oras ir atrodo, kas čia gali būti per tą savaitę ar dvi, bet būna visko.